Ilgiau nei metus išduodamos naujo pavyzdžio asmens tapatybės kortelės su įdiegta laikmena. Su asmens tapatybės kortelė galima ne tik patvirtinti tapatybę, bet ir pasirašyti elektroninius dokumentus, užsakyti būtinus dokumentus valstybės institucijose. Tačiau tokių paslaugų suteikia vos viena kita tarnyba. Kodėl taip sunkiai mūsų gyvenimą pritampa naujosios technologijos? To klausime vidaus reikalų ministro Raimundo Palaičio. Labas vakaras. Labas iš tikrųjų, 300 tūkstančių gyventojų turi naujasią su laikmena asmens tapatybės korteles, bet naujosiomis technologijomis nėra taip jau ypatingai daug besinaudojančių. Kodėl tos technologijos nesiskina to kelio? Na, pirmiausia, iš tikrųjų yra mažai pritaikymų tai kortelė. Kol kas mažai pritaikymų, bet ją su kiekvieną dieną jų vis daugėja ir daugėja ir daugėja. Ir tikrai pastaruoju metu jau tam tikras proveržis jaučiasi. Antra, galbūt pakankamai svarbi priežastis, ką šiandien pažymėjome ir susitikime su Infobalto asociacijos visą valdybą, kad gal trūksta žmonėm tiesiog žinių apie tai. Nes iš tikrųjų šitą naujoji kortelė, 320 tūkstančių žmonių ją turi, jau nuo 9 metų pradžios eina, turi du išskirtinius bruožus elektroninius. Be to, kad tai yra tiesiog tapatybės kortelė. Tai pirmas bruožas, tai yra, jame yra galimybė suteikti atpažinimą, asmens atpažinimą elektroninėje erdvėje. Tai viena galimybė. Ir antra galimybė yra galimybė e-parašą sugeneruoti su šita kortelė. Mhm. Tai jeigu elektroninėje erdvėje, vadinasi, visos internetinės paslaugos galėtų, teoriškai galėtų būti prieinamos, kai kurios jau ir dabar jos yra prieinamos per e-valdžios portalą. Tokios pakankamai plačiai naudojamos paslaugos kaip pajamų ir turto deklaravimas. Per mokesčių inspekciją galime jų tinklapį eiti su asmens tapatybės kortelė. Tokios paslaugos kaip gyvenamosios vietos deklaravimas. Štai prisiminat neseną tokį įvykį, kai su privalomojo sveikatos draudimo mokėjimais buvo nesusipratimai tam tikri ir užsienį gyvenantis piliečiai apgulė konsulatus deklaruoti savo išvykimą. Tai jeigu jie būtų turėję naujo pavyzdžio elektroninės tapatybės korteles, be vargo internetu būtų galėję uždeklaruoti, kad jie šiuo metu gyvena užsienyje. Na, po truputį iš e-valdžios ir e-valdžioje iš tikrųjų pakankamai daug ir kitų paslaugų jau. Ir registro centras teikia paslaugos su asmens tapatybės kortelėmis. Toliau, iš e-valdžios, iš viešojo sektoriaus po truputį kelias kinasi kortelės ir į privatų sektorių. Štai jau vienas iš bankų, o ko gero bankininkystė tai yra labiausiai paplitusi internetinė komercija, sakysim. Paprasčiausiai identifikuojame. Jo, tai vienas iš bankų, ūkio bankas, jau nuo balandžio mėnesio įleidžia ir identifikuoja asmenį su asmens tapatybės kortelė. Prieš kokį mėnesį mes buvom susitikę su Lietuvos banko asociacijos nariais ir supažindami jos su galimybėm, po truputį irgi bankai orientuojasi tai. Na, bet ministrė, jūs kalbate tik apie valstybės institucijas. Kodėl verslas nesima, sakykime, saugi, pakankamai saugi kortelė, bet verslas nepuola teikti, naudojantis šią kortelę įvairių paslaugų? Na, iš tikrųjų, bankai tai jo nebe valstybinis sektorius, yra privatus sektorius. Ir vėlgi, gal ir nėra pritaikymo tokio, gal ir žinių trūksta. Tai šiandien susitikime su Infobalto asociacijos valdyba, tai buvo labai geras pasiūlymas pateiktas. Gal iš tikrųjų reikia sugeneruoti kažkokią programinį įrangą standartinę ir veltų ją platinti, kad, sakysim, ir smulkios įmonės, darydamos internetinius portalus, galėtų įsidėkti tą asmens identifikavimą elektroninėje erdvėje per kortelę. Mhm. Tai viena galimybė. Antra visai galimybė, visai kita, tai yra elektroninio parašo sugeneravimas. Štai pavyzdžiui, daug kur įstaigos jau yra kompiuterinė dokumentų valdymo sistema ir daug kur jau dokumentai pasirašinėjami elektroniniu parašu. Tai šitoje rinkoje... Nebereikia, kad popierį vaikščiotų iš kabinetų į kabinetą. Visiškai teisingai. Tai šitoje rinkoje tų elektroninių parašų jau yra konkurencinė erdvė, registrų centras, kitos institucijos teikia elektroninį parašą. Bet noriu pasakyti, kad ir asmens tapatybės kortelė yra toks pat elektroninis parašas. Ir jeigu tokią kortelę žmonės turi, jam nebėra reikalo pirkti atskirą elektroninio parašo raktą. Tai tiesiog šitą kortelę galima pritaikyti. O poreikis auga labai greitai. Pavyzdžiui, sodroje jau yra, kiek aš žinau, įvedamas dokumentų pasirašymas elektroninis, tai jie dar iš inercijos šiek tiek perka kitus elektroninius parašus, bet po truputį pradeda ir šitą naudoti. Vėlgi, gydytojai po truputį pereina prie elektroninių nedarbingumo lapelių, prie elektroninio parašo su nedarbingumo lapeliais, tai noriu pasakyti, kad štai čia yra elektroninis parašas, nereikia nieko papildomai pirkti.
Viskas aišku. Na, tikėkime, kad tų paslaugų spektras plėsis ir iš tikrųjų kortelė atneš tik vis daugiau naudos, o ne tiesiog atliks savo funkciją identifikuotą patybę. Ačiū ministrui Raimundui Palaičiui, tai buvo vidaus reikalų ministras, kalbėjom apie kortelę, asmens tapatybės kortelės naudą.